Didžiausios pasaulyje pinigų išviliojimo schemos 3 nagrinėsime šiandienos video, nuo Charleso Ponzi, iš kur ir atsirado Ponzi schemos, taip vadinamos, ir kaip žmonės prarado pinigus ir taip toliau ir panašiai, ir kaip nepapulti, kaip apsaugoti savo kapitalą, kaip neužkibti ant kambliuko ir neprarasti santaupų, neatiduoti kažkam tam, kad tas kažkas kažkur juos ištaškytų. Jeigu tai yra brangus tavo pinigai, brangus tavo turtas, kapitalas, tai pasižiūrėk į bendrus dalykus, kurie yra labai panašus visose schemose, ir tada tu iš karto galėsi identifikuoti, ar tave bando apgauti, ar tau iš tikrųjų siūlom normalius dalykus. Ir šitai vietoje, pavyzdžiui, mano atveju, aš labai daug sulaukiu klausimų iš jūsų apie tai, ką manai apie tą, kur yra dideli pelnai ir taip toliau ir panašiai. Ir visi jie turi vieną ir tą patį požymį, apie kurį šiandien irgi pakalbėsim, ir aš tiesiog atsakau žmonėm vienu žodžiu, tai yra skemas. Tai va, jeigu nori pamatyti, kaip atrodo tikras portfelis, tikros investicijos, tai štai čia yra už mano nugaros mano portfelis, ir jis yra viešai prieinamas su nuoroda apačioje, ir į šią dieną išmoka daugiau negu 2 vidutinius Lietuvos atlyginimus po mokesčių. Aš pats kelis metus dirbau finansų konsultantui, esu padėjęs žmonėms suinvestuoti tikrai nemažas pinigų sumas. Tai šitoje vietoje matęs labai daug ateinančių pas mane su prašymu atsiimti iš kažkur tai pinigus, kai pasakydavau, kad reikia palaidoti visą tai, tai buvo labai nusiminę. Tai kadangi visą tai, mačiau, ir tie, kas prisimins, tai AI marketing buvo vienas iš tokių dalykų, tai tie, kas AI marketingė dalyvavo, pakomentuok žmogau, ypač tie, kurie buvo pas mane tuo metu, ir aš sakiau, kad tai yra visiškas skemas, ir net Facebook'e turėjau postą apie tą marketingą, kad tai yra skemas. Tai visus perspėdamas, bet tada mane durnino ir sakė, kad aš durnas. Tai in the end of the day, žmonės prarado didžiulius pinigus, ir jeigu jums yra įdomu, tai vėlgi pasigūglinkite apie tai, kas ten buvo ir taip toliau. Gerai, o dabar mes keliaujame prie 3 pagrindinių istorijų ir pamatysit visus bendrus dalykus ir bendrai, iš kur apskritai atsirado toks terminas kaip Ponzi schemos, arba kitaip tariant, finansinės piramidės, dar kitaip jas vadina, tai apie tai šiandien ir pasikalbėsim. Tai schemos atsirado nuo Charleso Ponzi, viskas prasidėjo 1919-1920 metais, tai yra daugiau negu prieš 100 metų, ir tai buvo sukčiavimo būtent pradininkas. Ir kaip viskas atvyko, tai Ponzis atvykęs į Jungtinės valstijas 1903 metais su $2,5 kišenėje. Ponzi dirbo įvairiausius darbus, nuo indoplovėjo iki pašto darbuotojų. Didžioji afera prasidėjo būtent 1919 metais gruodį, kai jisai susipažino su tarptautinio pašto atsakymo kuponais, kitaip tariant vadinamais International Reply Coupons. Šitie kuponai buvo sukurti 1906 metais kaip būdas žmonėms skirtingose šalyse siųsti grįžtamą į paštą vienas kitam. Ir jisai suprato, kad dėl Pirmojo pasaulinio karo valiutų nuvertėjimo Europoje šie kuponai pirkti kai kuriuose Europos šalyse buvo verti daug daugiau Jungtinėse valstijose nei jų pradinė kaina. Ir teoriškai tai galėjo būti pelningas arbitražo verslas, kai tu nusiperki tą patį daiktą kažkur pigiau, perparduoti jį brangiau. Ir realiai, kaip ir skirtingose biržose, pavyzdžiui, su kripto arbitražas, tai kripto arbitražas, by the way, yra pakankamai legit dalykas. Ir arbitražas bendrai yra legit dalykas. Tai yra tikras dalykas. Bet vėlgi šitoje vietoje, tai galėjo būti pelningų arbitražo verslų, tačiau praktikoje Ponzis greitai suprato, kad gali uždirbti daug daugiau pinigų, tiesiog kviesdamas investuoti į savo verslą, ir jis pažadėjo investuotojams 50% pelną per 45 dienas arba 100% pelną per 90 dienų. Nes įsivaizduokit, 100% per 90 dienų. Kas 90 dienų, tai kas 3 mėnesius dvigubinti pinigus. Idėjai 1000 metų pradžioje, po ketvirčio 2000, po 2 ketvirčių 4000, po 3 ketvirčių 8000 ir po metų pas tave 16 000. Tai įsivaizduok, jeigu su 16 000 kitus metus pradėsi, tai yra nežmoniški pinigai. Tai per 2 metus realiai galima būtų apie 11 uždirbti. Ne apie 640 000. Tas yra neįtikėtini pelnai, tokių nebūtų. Ir dabar kaip viskas pasidarė, tai Ponzi įkūrė Securities Exchange Company ir pradėjo agresyviai pritraukinėti investuotojus. Per pirmuosius 7 mėnesius jis surinko tais laikais apie $10 milijonų. Tais laikais $10 milijonų. Tai yra neįtikėtini pinigai, kai ten duona kainavo 1-2 centus.
Kai kurie šaltiniai nurodo, kad bendras surinktų lėšų kiekis galėjo siekti iki $20 milijonų. Ir schemos sėkmė buvo pagrįsta paprastu, bet veiksmingų principų. Dabar atkreipkite dėmesį. Ponzi iš tiesų mokėjo pažadėtus pelnus pirmiesiam investuotojam, naudodamas naujų investuotojų pinigus. Surinka, kitiem atiduoda, bet surinka daugiau negu atiduoda, yra pinigų srautas. Tai sukūrė labai galingą žodžių iš lūpų į lūpas marketingo efektą, nes pirmieji investuotojai gavę pažadėtus pelnus rekomendavo šitą investiciją savo draugam ir šeimos nariam. Nieko neprimena kokio Olubekso dabar pavyzdžiui, ne? Ponzi tapo vietos šlovės objektų ir net buvo vadinamas pinigų kūrimo magu. Jo charizma ir įtikinančios kalbos leido jam pritraukti tūkstančius investuotojų, daugiausiai iš Bostono italų imigrantų bendruomenės. Schemos pikas buvo pasiektas 1920 metais, truko 1 metus, kai Ponzi kasdienių pagrindų gaudavo milijonus $. Tai dabar nuo ko prasidėjo žlugimas? Tai 20 metų vasarą finansų žurnalistas Clarence'as Baronas pradėjo tirti Ponzi veiklą. Ir jisai buvo pakankamai skeptiškas dėl Ponzio teiginių ir atskleidė esminius neatitikimus jo veikloje. Svarbiausia, kad Baronas nustatė, kad pasaulio tarptautinių pašto atsakymų kuponų pardavimai buvo per maži, kad galėtų paremti Ponzi istoriją apie prekybą jais pelno gavimo tikslais. Ir tada pašto inspektoriai tapo įtarus dėl to, kad jis galėjo užtikrinti pažadėtą pelną ir jų tyrimas parodė, kad Ponzi neturėjo jokių teisių verslo sandorių tarptautinių pašto atsakymų kuponų rinkoje. Ir 20 metų rugpjūčio 12 dieną Ponzis buvo areštuotas ir apkaltintas 86 pašto sukčiavimo kaltinimais. Jisai buvo skolingas investuotojams apie 7 milijonus tuo metu pinigų. Ir 20 metų lapkričio 1 dieną buvo nuteistas 5 metam kalėjimo, tačiau išleistas anksčiau atlikęs tik dalį bausmės. Vėliau dar buvo teisiamas valstijos teisme ir galiausiai praleido kalėjime apie 14 metų. Po kalėjimo buvo deportuotas atgal į Italiją, o vėliau 49 metų sausio 18 dieną mirė Rio de Janeiro, Brazilijoje beveik be jokių pinigų. Tai dabar žiūrėkit, jeigu kažkas jums pažada, kad per 3 mėnesius ar 6 mėnesius jūs garantuotai uždirbsit didelius pinigus ir iš tikrųjų gausit juos atgal galbūt netgi, tai pradėsit galvoti apie tai, kad reikėtų rekomenduoti kažkam kažką. Ir sakysit, kad va žiūrėk, man tai pervedė, viskas yra ok, tai šitoje vietoje iš karto pagaukit save ir prisiminkit šitą istoriją, nes jinai yra pakankamai galinga. Bet dabar, kalbant apie didžiausią aferą istoriją, tai tikriausiai visi girdėjo apie Bernie Madoffą. Yra padarytas netgi filmas apie jį. Yra didžiausia finansų afera. Ir dabar kalbėsim apie schemos pačią architektūrą ir jo veikimo mechanizmą. Tai Bernardas Lawrence'as, arba kitaip tariant Bernie, jį vadino Madoffas, gimęs 1938 m. balandžio 20 d. ir pradėjo savo finansų karjerą 60 metais. Įkūrė Bernardo Madoffo Investment Securities LLC, Limited Liability Company, ribotos atsakomybės kompanija su $5,000, kuriuos užsidirbdo dirbdamas gaisrininko šlakelių įrengimo specialistų ir gelbėtojų. Madoffas buvo ne tik sukčius, bet ir teisėtas verslo žmogus. Jis tapo Nasdaq akcijų biržos pirmininku. Jis tapo pirmininku 90-ųjų pradžioje ir vadovavo vienai iš didžiausių rinkos formuotojų S&P 500 akcijoms. Madoffo firma turėjo 2 pagrindinius vienetus – akcijų tarpininkavimo verslą ir turto valdymo verslą. Ponzi schema buvo sukurta turto valdymo versle, o teisėtas tarpininkavimo verslas tarnavo kaip priedanga. Skirtingai nuo Ponzio, apie kurį mes kalbėjome, kuris žadėjo nepaprastai aukštą pelną, Madoffo strategija buvo subtilesnė. Jis žadėjo nuoseklų, bet ne ekstravagantišką pelną, paprastai 10-12% per metus. Šitas split strike conversion strategijos teiginys, kuris tariamai naudojo opcionus kaip draudimą nuo nuostolių, atrodė pakankamai patikimas jau rimtiem ir sofistikuotiem investuotojams. Ir jeigu kažkas pasakytų, kad nužiūrėk, investuoji į fondą 10-12% metinių, aš hedžuoju savo portfelį naudodamas opcionų strategiją ir šitoje vietoje viskas yra ok, tu tik tai nešk pinigus, net ir man atrodytų viskas tvarkoj. Juo labiau, Madoffo kompanija buvo iš tikrųjų veikianti ir pelningai, vienas verslas veikia, ten tarpininkavimas, bet turto valdymas, ten turto realiai nebuvo. Ir dabar šita schema veikia ne mažiau negu 17 metų. Wow. Kai kurie tyrėjai mano, kad jį galėjo prasidėti jau 1970-aisiais. Jinai buvo ypač išskirtinė dėl savo ekskliuzyvumo. Madoffas kūrė dirbtinę trūkumo atmosferą, atsisakydamas kai kurių investuotojų ir reikalaudamas rekomendacijų iš esamų klientų. Tai čia jau, tarsi, tu nori investuoti, bet tau neleidžia net užeiti į šitą vietą, sukurdami dirbtinį įėjimo barjerą. Tik tai ekskliuzyvinis dalykas, ne? Tai tas iš viso įdomus variantas. Ir 2008 metais
metais gruodžio 10 dieną Madoffo sūnus Markas ir Andrew pranešė valdžios institucijams, kad jų tėvas jiems prisipažino, jog jo turto valdymo verslas yra tiesiog Ponzi schema. Jie citavo jį sakant, kad tai buvo vienas didelis melas. Kitą dieną, gruodžio 11, BI, tai CŽV agentai areštavo Madoffą ir apkaltino jį vienu vertybinių popierių sukčiavimo kaltinimu. Na ir toliau viskas prasidėjo. Apytiksliai visą tai palietė 4800 klientų ir sukėlė vienus didžiausių finansų nuostolių istoriją, vertinama apie beveik 65 milijardais dolerių. Tai čia remiantis sumomis 2008 metų lapkričio 30. Tai čia kai viskas krito. Ja. Teismo paskirtas patikėtinas įvertino, kad tikrasis investuotojų nuostolis siekia apie 18 milijardų dolerių ir bendrai įvertino, kad mažiausiai 35 milijardai dolerių iš pinigų, kuriuos Madoffas teigė pavogęs, iš tikrųjų niekada neegzistavo, buvo tiesiog fiktyvūs pelnai, kuriuos jisai pranešė savo klientam. Taip tie unrealized pelnas. Tai šitoje vietoje schema dabar, jeigu nagrinėjant ją, tai įėjimas yra ribotas, žadamas pelnas apie 10-12% be jokios rizikos praktiškai, nes visa tai yra hedžuojama. Verslas veikia iš tikrųjų pelningai, bet kitas verslas yra Ponzi schema ir yra ypatingai sunku atskirti visą tai nuo tikrovės. Plius, kai žmogus yra Nasdaqo pirmininkas, tai yra iš viso neįtikėtinas dalykas. 2009 metų kovo 12 dieną Madoffas prisipažino kaltas dėl 11 federalinių nusikaltimų ir pripažino, kad pavertė savo turto valdymo verslą masyvia Ponzi schema. 2009 metų birželio 20 dieną jis buvo nuteistas 150 metų kalėjimo maksimaliai leidžiamai bausmei su 170 milijardų dolerių restitucija. Mirė kalėjimas medicinos centre 21 metų balandžio 14 dieną, būdamas 82. Tai va taip, užsibaigė Madoffo schema. Dabar šitoje vietoje tai yra labai sofistikuota schema ir tikrai ne visi, net profesionalūs investuotojai galėtų atskirti tai nuo tikrojo dalyko. Bet kur yra vienas niuansas, tai kad 10-12% be rizikos ir kai tave labai skubina investuoti kažkur tai, kai kažkam neleidžia, sako, va tu tik tai ateik, tu rekomenduok, tai vėlgi tai jau turėtų red flagus duoti. Tai toliau pakalbėsim apie tai, kaip to išvengti, bet jau. Na ir trečia schema, tai yra MMMas 94-97 ir tai yra Rusijos kompanija, kuri vykdė vieną didžiausių Ponzi schemų istorijoje. Tai įsisteigė 1989, du broliai Mavrodžiai ir viena mergina Olga Melnikova. Kompanijos pavadinimas buvo sudarytas iš 3 kūrėjų pavardžių pirmųjų raidžių. Mavrodį valdė kompiuterių importo kooperatyvų tinklą. 92 metų sausį mokesčių policija apkaltino MMM mokesčių slėpimu, kas privedė prie vidinio banko žlugimo pačios kompanijos ir sukėlė kompanijai sunkumų gauti finansavimą savo veiklai. Susidūrusi su sunkumais finansuojant savo užsienio prekybą, kompanija persiorientavo į finansų sektorių. Jis siūlė Amerikos akcijas Rusijos investuotojams, bet šis projektas nesulaukė didelio pasitikėjimo ir pasisekimo. Schemos veikimas ir kaip viskas vyko. Tai pati Ponzi schema buvo pradėta 94 metų vasarį, žadėdami metinį pelną iki 3000%. Kad suprastume. Kompanija pradėjo agresyvę televizijos reklamų kampaniją 1994 metų kovą, išleisdama 330 milijonų rublių. Tai buvo nežmoniški pinigai ir kaip buvo daroma, tai kreipėsi į visuomenę naudojant paprastus personažus. Kitas žymus marketingo veiksmas buvo nemokamų metro kelionių dalyjimas visiems, Maskvos piliečiam konkrečiai dieną. Tiesiog padalino, ne? Ir kompanijos sėkmė pritraukiant investuotojus buvo stulbinanti. Savo piko pasiekusi kompanija kasdien gaudavo milijonus JAV dolerių iš savo akcijų pardavimo visuomeniai, pranešdama, kad Mavrodis turėjo pakankamai grynųjų pinigų, kad galėtų užpildyti keletą kambarių banknotais. MMM sėkmė pritraukiant investuotojus paskatino kitų panašių kompanijų sukūrimą. Ir dabar kaip viskas išaiškėjo, tai skirtingais vertinimais nuo 5 iki 10 milijonų žmonių prarado savo santaupą. Čia yra pagal kiekį žmonių tikriausiai vienas didžiausių dalykų. Pagal to meto vakarų spaudos pranešimus dauguma investuotojų buvo informuoti apie sukčišką schemos pobūdį, tačiau vis tiek tikėjosi iš jos pasipelnyti, išimant pinigus prieš ją žlungant. Tai atskleidžia unikalų MMM aspektą, daugelis dalyvių žinojo, kad tai Ponzi schema, bet tikėjosi pralenkti sistemą. Ir va čia žmonių godumas yra visiškai beprotiškas. 10 milijonų, gerai, 7 milijonai žmonių, 10 milijonų žmonių, tai yra 2-3 Lietuvos bendrai paėmus, prarado savo santaupas.
Wow. MMM schema galiausiai žlugo 90-ųjų pabaigoje, paliekant milijonus piliečių be santaupų. Mavrodis pabėgo ir 2011 metais atidarė MMM Global su naujais perkurta schema. Jisai išplito po Afriką su padaliniais žadančiais 30% per mėnesį investicijoje grąžą Pietų Afrikoje, Zimbabvėje, Nigerijoje ir kai kuriuose Rytų Afrikos valstijose. 2016 metais ši nauja schema taip pat žlugo Zimbabvėje, vėl palikdama tūkstančius investuotojų be pinigų. Ta pati schema, viskas ten lokacija kitokia. Ir dabar atkreipkite dėmesį, kokios šalis. Tai vėlgi, jeigu pirmos dvi schemos buvo pakankamai, tokios, gerai, ponzi, tai viskas, bet antra buvo labai sofistikuota, tai šita yra absoliučiai paprasta schema, 3000% metinių ir investuok į mano įmonę, nešk man pinigus ir viskas. Tai šitoje vietoje dabar apie reziumė, kur tas buvo daryta, tai tas buvo daryta finansiškai neišprūsusiuose šalyse. Tai yra Rusija, ten Afrika, ir šitoje vietoje tuo naudojamasi. Tai finansinių žmonių neišprūsimų labai stipriai gali pasinaudoti sukčiai, tokie, kurie sugalvoja kažkokias įdomias schemas, didžiulius pelnus, nes jie žaidžia žmonių emocijomis. Kreipkite dėmesį, ant kiek žmonės buvo įtikėję, kad jie žinodami, kad tai yra apgaulė, vis tiek nešia pinigus, tikėdamiesi kažkaip tai atgauti daugiau, tų pinigų. Tai yra grinai žaidimas jūsų emocijomis. Jeigu kažkas žaidžia jūsų emocijomis, kažkur kažką ten skambina ir skatina priimti labai greitai tą finansinį sprendimą ir taip toliau, tai visi šitie dalykai tikėtina, kad bus skemas. Tai bendrai visų šitų schemų pasiekmes finansų reguliavimui irgi daug ką davė. Bendrai Ponzi schemų žlugimas prisidėjo prie griežtesnių finansų rinkų priežiūros mechanizmų kūrimo. Madoffo atvejais atskleidė rimtas seko priežiūros spragas ir privedė prie reikšmingų reguliacinių reformų. Ir šiandien investuotojų švietimas apie schemų raudonas vėliavas, tokias kaip neregistruotos investicijos, garantuotas aukštas pelnas bei rizikos ir sudėtingos bei paslaptingos strategijos yra esminis šių schemų prevencijos elementas. Tai jeigu jums kažkas siūlo investuoti ten, kur jūs nesuprantat, jau red flagas. Jeigu jums siūlo už tai didelį pelną, jau red flagas, tai yra raudona vėliavėlė. Tai kaip dabar nepapulti į tas finansinės schemas? Pirmas momentas, ką reikėtų padaryti, tai yra paimti ir pasižiūrėti, ar kompanijos yra iš tikrųjų licencijuotas. Ar jom yra iš tikrųjų išduotas leidimas vykdyti veiklą. Tai turi būti labai aiškus dalykas, jie turi būti finansų rinkos dalyviai. Jeigu to nėra, tai gali būti ta raudona vėliavėlė, kur jūs galbūt sakytumėt, okei, aš nenoriu ten investuoti arba dėti pinigų. Tai šitoje vietoje, ką svarbu labai suprasti, tai atkeliaujam į Lietuvos bankas finansų rinkos dalyviai. Ir čia šitoje vietoje jūs surasit, prašau, čia sąrašai, Tai dar po to giliau nuėjus, tai jūs tikrai surasit visus šituos dalykus. Tai šitas momentas yra labai svarbus. Finansų rinkų dalyvių priežiūra, tai vėlgi pasižiūrėkite, ir šiuo metu prižiūrime daugiau nei 800 finansų rinkos dalyvių, bankus, kreditų unijas, draudimo bendrovės, mokėjimo įstaigos, valdymo įmonės, vartojimo kreditų davėjus, emitentus, visus prižiūri. Tai jeigu sąraše nėra čia šitoje vietoje, tai kaip pavyzdys, tas pats atkeliaujam, jūs klausit manęs, ką aš manau apie LVX. Lietuvos bankas įspėja investuodami lėšas į LVX kripto turto prekybos platformą, rizikuojate jas prarasti. Viskas. Ar jums daugiau reikia kažką tai pasigalvoti, pasidalinti? Ne, čia šitoje vietoje, kaip šita bendrovė uždirba ten savo pinigus ir taip toliau ir panašiai, jie siūlo kažkokius signalus. Niekas niekada nežino, kur judės rinka. Šitas momentas irgi yra labai įdomus iš tokios pusės. Gerai, tai jūs manęs klausėt, ką aš manau apie jį, tai štai taip. Tai toliau, jeigu mes kalbam, tai žiūrėkit, ar kompanijos iš tikrųjų prižiūri tas pats sekas ir kitos finansinės institucijos, jeigu kalbama apie užsienio įmonės. Tas irgi yra ypatingai svarbu, kad jos turėtų atskaitomybę, kad jos turėtų audituotas finansinės ataskaitas, o dar geriau, kad jos būtų kotiruojamos biržoje. Tai šiuo atveju, jeigu tai yra, sakykime, platforma, kurią jūs naudojatės, tai, tarkime, paimkim mano atveju Freedom 24, Tai yra brokeris, kuris teikia tarpininkavimo paslaugas. Tarpininkavimo paslaugos, iš ko jie uždirba? Tai jūs aiškiai žinot, kad jūs sumokat pirkimo pardavimo mokestį. Taip, mes žinom, kad tas pats Freedom Holding Corp, apie kurį aš dariau video štai čia, tai jisai turi banką, jisai turi draudimo kompaniją, jisai turi daug kitų verslų ir plus jie teikia ataskaitas tam pačiam sekui ir įmonė viešai kotiruojama biržoje ir aš esu jos akcijas nusipirkęs. Ir mano portfelis, pavyzdžiui, šitas šešiaženklis yra Freedom 24, dėl to, kad Lietuvos bankas yra davęs leidimą vykdyti veiklą, yra skaidru, šitoje vietoje kaip ir kas uždirba pinigus ir yra aiškus veikimo modelis. Tai reiškia, jeigu Aleksandras nusprendė investuoti, tai jam reikės brokerio. Jis ateina pas brokerį ir sako, aš noriu nupirkti fondą.
fondą, kaip pavyzdys, arba akciją. Ir už tą nupirkimą brokeris paima savo komisinį. That is it. Tai yra labai aišku, ne, šitoje vietoje. Plius leidimą vykdyti davė Lietuvos bankas. Jis atsakingas SECui, jis atsakingas BaFinui, CAISECui ir taip toliau. Tai šitoje vietoje tai yra reguliuojama bendrovė darant tų švenčių, kaip ir sakau, kotiruojama biržoje. Tai šitoje vietoje kitos kompanijos, tarkime, kurios yra nereguliuojamos, bet yra tokių kompanijų, tai vėlgi jūs turėtumėte, nesukišti tenai visų, taip sakant, savo pinigų. Ir jeigu mes skoliname verslui, mes turime turėti užtikrinimo garantijas, ne? Tai kuo visą tai užtikrinta? Nekilnojamų turtų, verslo projektais kažkokiais, laidavimas, kaip visą tai atrodo, ne? Šitoje vietoje mano atveju aš, tarkime, kur pats dedu pinigus, ten ir dalinuosi. Jeigu, sakykime, jūs manęs klausėt ir aš ten nesu įdėjęs pinigų, tai tikėtina, kad tai nebus labai patikima. Ne, bendrai, arba jeigu aš apie tai net nežinau, nes dažniausiai žinau tos pačius, rinkos dalyvius, pagrindinius, kurios galėčiau išvardinti ten ant 10 rankų pirštų, tie, kuriais aš pats naudojuosi, kurie yra patikimi, patikrinti laiko ir turi tas atskaitomybės. Tai bendrai, jeigu nenorit papulti į finansinės schemas ir apsaugoti savo kapitalą ir iš tikrųjų pradėti investuoti tvariai, kad jūsų pinigai nedingtų, investicijos nedingtų, tai šitoje vietoje pirmas momentas, jeigu kažkas jūs susirado ir kažką jums siūlo, jau yra raudona vėliavėlė. Jeigu tas pelnas žadamas garantuojamas per trumpą laiką ir didelis, tikriausiai tai yra blogai, ne raudona vėliavėlė. Jeigu jums žadama, kad tai yra be rizikos, tai yra raudona vėliavėlė. Jeigu tai neturi licenzijavimo, tai yra raudona vėliavėlė. Jeigu tai neturi veiklos istorijos, jau pakankamai ilgos, tai yra raudona vėliavėlė. Tai jeigu tai neturi Lietuvos banko leidimo vykdyti veiklą, tai yra raudona vėliavėlė. Tai kitaip tariant, jeigu jūs bent šitas, 2-3 raudonas, bent vieną, realiai raudona vėliavėlė, coverina, tikėtina, kad jūs bandysit traukti kažkur. Ir jeigu netgi kažkas sako, kad jis jau atgavo pinigus ir viskas čia yra labai faina ir tvaru ir taip toliau ir panašiai, gali būti, kad netvaru, negerai. Ir didžiuliai pelnai, jūs patys pagalvokit, jeigu kažkas galėtų dvigubinti pinigus, sakykime, kartą į ketvirtį, ne? Paimkim 400 milijardų, tarkime, Masko kapitalas. Tai kaip jūs galvojate, jis toliau vystytų Tesla kaip kompanija, ne? Ten ar Nvidios vadovas Kuangas, jisai vystytų Nvidia toliau. Jeigu jisai galėtų dvigubinti savo kapitalą tiesiog kas 3 mėnesius. Neįmanoma. Tai tiesiog tokių dalykų neegzistuoja. Tai kad kažkam pasisekė su memekoinu kažkokiu, okei, gal pasisekė. Bet realiai paprastos investicijos, tai yra verslai, kurie generuoja pajamas, pelną ir jų akcijos ilgojo laikotarpio auga, arba mes skolinam šitiem verslams su tam tikrais užstatais, mes turim suprasti, kaip tai veikia. Neinvestuokit ten, kur nesuprantat. O jeigu norit suprasti, prenumeruokit kanalą. Na ir žinoma, jeigu norit pradėti darbinti savo pinigus, tai nuoroda yra apačioje. Licencijuotas vertybinių popierių brokeris. Dar galit gauti tam tikrų bonusų už sąskaitų papildymą kaip naujas vartotojas. Ir viskas. Pradedat investuoti, darbinti pinigus. Šitas kanalas yra apie investavimą ir statistika sako, kad 77% žmonių, kurie prenumeruoja šitą kanalą, į jį sugrįžta pasižiūrėti video. Tad nepraleisk, prenumeruok ir tikiuosi, kad niekada nepateksi į sukčių pinklės. Bet net geriausiam pasitaiko. Mane fondų valdytojai netgi pas Madoffą pataikė. Tai vėlgi būkite atsargus, tiesiog platformas, investicijas ir pasimatysim kitose video.